išties domino ir kiti dalykai, ir vis mąstydavau, bet kažkaip pajutau per paskutinius metus, kad aš prisirišau prie to tokio plataus studijų spektro. Na, grafika tai yra ir tas taikomasis menas, kažkiek ir knygos, ir plakatai, ir iliustracijos, ir tai jau tokia kūrybinė dalis, kai tu tiesiog kuri tuos fine artsus ir tu eini į skirtingas medijas ir visa tai vis tiek yra grafika. Iš tiesų, prieš stodama į grafikos specialybę, užsirašiau kelioms konsultacijoms. Mane tai labai padrasino, pasijaučiau katedros gyventoje, pamačiau, kaip čia šiek tiek tas gyvenimas atrodo. Įsijaučiau ir, aišku, daug drąsiau jaučiausi per pačius stojamuosius egzaminus. Grafikos studijose, bakalauro studijose mes turim tokį principą, 4 semestrus. Studentai pastudijuoja ir pabando viską. Kaligrafija, iliustracija, knygrišystė, visas įmanomas grafikos spaudos estampo technikas. Patapo, papaišo, paeskizuoja. Čia vis dėlto augu kūrybiškai laisviausiai ir taip ir nusprendžiau pasilikti magistrui, šiek tiek pratęsti savo mokslus ir tobulėjimą. Tai va ta atmosfera dėstytojų, draugų, trumpieji Erasmus kursai labai paskatina kūrybiškumą ir išvaduoja tave iš visų kūrybinių minčių trūkumo.